Sveiki gyvi, jūs žiūrite LKL TV ir rubrikoje Ant lentutės. Šį kartą pateikiame Vilniaus ryto komandą. Tai padaryti mums padės atidi Mindaugo Brazio akis. Mindaugai, sveiki gyvi. Sveiki. Koks rytas šiemet? Atsinaujinęs. Naujas trenerių štabas, kolektyvo kažkiek galbūt ir likę, bet matom ir naujų veidų. Ir nu, pas turbūt žaidimas pasidarė toks pas jos laisvesnis, greitesnis. Matom tikrai daug greito puolimo. Daug tokių galbūt ir ankstyvų metimų ir toks akiai gražus gana žaidimas. Jo, dabar jeigu eitume prie taktikos, tai man, kai žiūrėjau, man įstrigo viena situacija, galbūt ne dėl to, kad jie ten labai daug žaistų, ar jie labai kažką daug turėtų, bet man jinai, iš karto pirma asociacija buvo su Žalgiriu, nes tai buvo derinys, gal po to parodysiu, dėl ko, kur Šarūnas Sitkevičius, kai tik pradėjo dirbti, tai jisai žiauriai daug joje žaidė. Ir jeigu žiūrėt apie pačią situaciją, tai jinai prasideda tai gana paprastai. Yra tokia pirmas toks pick and rollas 1-4, kuris yra nu, toks daugiau tik tai šiaip sau, nelabai kada jie bando atakuoti. Jie žaidžia pirmas su antru handoffą. Dažniausiai visą laiką čia yra žaidėjas, kuris gerai žaidžia pick and rollą. Ir po to, aišku, po to jau įsidėstymas būna, kad kartais trečias išbėga, bet čia dažniausiai lieka kampe. Ketvirtas dabar liko 45 ir yra, mato, čia yra žaidimas 2-2 su penkto leidimuose. Galbūt būna kartais geresnis greitis, bet šitoje situacijoje jie ieško Echodo, stiprioji pusė vis tiek jau jie gerai leidžiasi po pick and roll, aukštai gaudo kamuolį ir čia matom gerą užsibaigimą. Gal kita situacija, matom tik truputėlį kitaip, dabar Arna žaidžia ketvirtoj ir matom Kitsingas žaidžiantį penktoj, kuris, man žinot, yra geras metikas, tai dažniausiai reikia tikėti, kad jisai atšokinės, nesileidžiamin. Ir ką jie pakeitė, paprasčiausiai žaidžia su trečiu, su Radzevičium, kuris yra, jie turi gerą prasiveržimą dešinę ranką. Ir va šitoje situacijoje tada jisai jau mato gynybų įskylę ir eina iki galo. Ir jeigu dar žiūrėtume giliau, tai atkreipkit dėmesį į metus. 11-12, ir taip tolinojom. Jo, atkreipkit dėmesį į komandą. Tai Čia aš suradau, kur pats Šaras dar žaidžia. Čia jis, jeigu mato, gal kokybė nėra geriausia, bet va čia prisiminimai, va tie fantastiniai jo perdavimai, kur lygiai iš to pačios situacijos, bet randa vėl žaidžia handoffą, jisai, kai mato, jis iš kaip ir žaidėjas. Vieną epizodą turim Šarą. Ir vėl, čia netgi pažįstamas veidas Vagiukas mūsų irgi. Tai va, tai turbūt va, čia būtų galima kaip pakalbėti apie tai, kaip treneris, va, būdamas žaidėjas, kažkokias situacijas turėjo, po to jisai jas naudojo kaip treneris. Ir turbūt, kai treneris pats yra žaidęs tas situacijas, tai žaidėjom perteikti, kur yra stiprios pusės, kur silpnos, kur reikia ieškoti, ko tai, manau, tai vienas iš dalykų, dėl ko jis skelčiu dabar yra tokiam lygiai. Dažniausiai kas, tai yra tokie, yra deriniai, kurios žaidi daug kartų per rungtynes, yra kurios dažniausiai žaidi po minutės per traukėlių, ar tai kaip šitoje situacijoje matot, yra pradžia rungtynių, ką mes pernai su Domaičiu lygiai tą patį darydavo. O kodėl būtent tokiu laiku naudojama tai turbūt kuris gali išeiti vieną kartą, du kartus, nes jeigu antrą kartą darysi, dažniausiai gynyba žino ir prisitaiko. Tai jo, kai pirma toks kaip surprizas suveikia, tai čia taip ir gaunasi. Okay. Tai čia pirma užtvara, ketvirtas išleidžia, čia turi būti, aišku, geras pick and roll žaidėjas vėlgi, grįžtam prie to, bet tai yra daugiau, kaip ir kalbam, dėl to, kad priimt kamuolį. Ir va čia yra pagrindinis efektas, čia yra penktas, kuris statys užtvarą ir atkreipkit dėmesį į trečio žmogaus greitą kirtimą, jo tikslas yra šitą gynėją išsivesti kuo greičiau. Ir žiūrėkit, kas gaunasi, pick and roll metu, jeigu atkreipkime dėmesį, šita visa šitas plotas, yra laisvas, nes čia yra pirmas juda, ketvirtas alia užtvaras stato, jie visi nukreipia dėmesį. Ir kas gerai pas Martyną yra, kad jisai nors yra dešinė rankis, bet jo spirimoji koja yra dešinė ir jisai deda, na, jis kaip kairė rankis kyla ir jo yra dėjimas. Dėl to žais pick and roll su dešinė rankiu mažu ir dideliu, kuris va taip leidžiasi greitai ir kaip kairė rankis gali užsibaiginėti, aukštus perdavimus gaudyti, tai va yra visas. Ir jeigu pažiūrėtume, čia yra pernai metų mūsų vėl lygiai tas pats, Arno iškirtimas greitas į viršų, vėl Martynas, Kerola, Pako, Krūzas, tikrai fantastinis pasuotojas.
Kas liečia gynybą, tai aišku, yra daugiau dalykų, bet pagrindinis toks, kas išsiskiria iš kitų komandų, kad jie kiekvieną kartą prie išsimetimo priešininko iš galinės linijos jie stoja zoną 2-3. Ir jeigu čia pažiūrėtume, tai vat, yra įsidėstimas, jie gana siaurai tą daro, bet jau čia yra standarčių. Penktas, trečias, ketvirtas, du mažėjo į viršų. Ir vat, tą pirmą fazę, iki išsimetimo jie stovi zoną 2-3, tik jau po išsimetimo, jeigu patikrime dėmesį, jie stengiasi žaisti asmeninę gynybą. Ten po to būna keičiasi, ten būna gal stepautuoja. Tai va čia toks būtų tikslas šito dalyko. Jeigu tu, įsivaizduok, jeigu tu nepasiruošęs, jeigu tu nežiūri ir tu ateini, tu dažniausiai turi 3-4 išsimetimus iš galinės linijos prieš asmeninę gynybą, kurie iš esmės prieš zoną pradeda tau nebeveikti. Ir va, jeigu tai yra kaip surprizas, tai tu gali turėti problemų, bet jeigu tu esi pasiruošęs, jau tu žinos, kad jie atstovi, tai gali kaip ir nubausti. Tai va, šitoje situacijoje lik ir gal Pasvalys žinojo, bet va, vis tiek va, tas stovėjimas aikštės va, išprovokuoja tokius neparuoštus metimus. Čia jau dabar žiūrėtume toliau, kas yra labai nepatinka aikštėje 2-3, tai tokie aštrus kirtimai iš viršaus. Nes maži dažniausiai yra tiek pirmas, tiek antras numeris, jie atsakingi yra už viršų ir labai sunku atsirinkti, kuris iš tų trijų apačioje esančių žmonių turi pasiimti tą kirtimą. Tai čia matysime tiek Pasvalys išėjo, aš Šikšnius tokį turėjo gana laisvą metimą, nes nelabai susikalbėjo, kas turi atsiimti. Čia vėl išsilakstė ir jeigu atkreipim dėmesį, Šulskio geras labai kirtimas. Ir tie tokie išsilakstymai žaidėjų ir vėlgi, matot, nėra kam jį imti. Maži lieka viršui, dideli kaip ir atrodo bando gaudyti kitus žmonės ir čia vėlgi gera situacija, kur nu, Utenai nepasiskė paprasčiausiai įmesti iš pokrepšio. Čia vėlgi, pažiūrėkit, vėl išsilaksto ir čia buvo būtent labai gerai. Čia yra pirmas numeris, čia yra antras, kurie yra realiai iš esmės atsakingi vat, jau už viršų patį. Ir nu, jau jie rodo pirštą, kad kažkas turi paimti skučią. Bet kaip ir turėtų galbūt paimti, bet čia dar yra žmogus laisvas. Tai ir va šita tokia bet situacija va priveda prie tokių pigių taškų. Tai jeigu komandos tam ruošės, nes yra specialiai deriniai, yra ir prieš aikštę, tai aš manau, jie ruošėsi, tai gali būti, kad ir nubaus ir turės lengvų taškų. Kaip tas spręsti rytas galėtų? Aš nežinau, ar jie čia nori spręsti. Aš manau, jeigu tai yra treneris, kuris tą daro tendencingai, jis tą ir darys ir paprasčiausiai, greičiausiai kažkaip galbūt bandys žiūrėti video ir aiškinti, jeigu čia yra kirtimas, tai kas turi jį paimti, tai čia tik tiek, čia vieni bandys apsiginti, kiti bandys užpulti greičiausiai. Tai tiek apie Vilniaus rytą ir jo žaidimo subtilybės ir rubriką ant lentutės mes dar ne kartą grįšime šiame sezone, tai padarysime su kolega Mindaugu Braziu, taip kad būtinai sekite įvykius LKL TV kanale.